Sveiki, Saulius Bagdonas, mano žadėtas interviu ir laivas dar vienas tūkstančių istorijų su Gintarė. Ir šiandien tikrai bus labai įdomu. Šita moteris labai daug laiko, sužinosime, kiek laiko jinai dirba būtent su sąmoningu svajojimu, su tikslų siekimu. Ir jinai šiandien pasidalins, kas iš tiesų geriausiai padeda mūsų gyvenimui pritraukti svajones. Gyvenimas vyksta, kartais vyksta gerai, kartais vyksta blogai, kartais ne taip, kaip mes norime. Tačiau jisai vis tiek vyksta ir kartais iš tiesų mes liktai praleidžiam tas dovanas, kartais mes iš tiesų jas priimam ir gauname ir mes apie tai galėsime diskutuoti ir kalbėti. Taip pat Gintarė, jinai organizuoja webinarą, aš jai padėsiu jūs organizuoti, tiesiog galite drąsiai prisijungti, yra nuoroda įdėta, jūs galėsite prisijungti prie visiškai nemokamo webinaro. Tai bus šios dienos tokia dovana. Ir aš džiaugiuosi, kad keliauju toliau. Šitas pokalbis man netyčia išėjo, neplanavau, bet taip netyčia išėjo, nes jinai irgi keliauja daug kur. Tai tiesiog nelengva visur pagauti, tai labai džiaugiuosi, kad galėsim kalbėti. Taigi, jeigu turėsit klausimų, drąsiai klauskite visokius klausimus apie tikslus, svajones ir ten kas dar kažkos daugiau vyksta, jeigu ne tik protas, pažiūrėsim, kaip pokalbis išsirutulios. Ir aš labai džiaugiuosi, kad jūs dalinatės šito video, aš labai džiaugiuosi, kad jūs nori žiūrite. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs palaikote mano kelionę ir mūsų kartu visų kelionę čia. Tai dar būtų labai kas įdomu ir naudinga, kai tie žmonės man parašo asmeniškai, kuo jums naudinga šitas yra projektas, ką jūs matote, kuo jis gali būti geresnis ir kuo jis jūs įkvėpia. Gal jau kažką netgi priėmė kažkus sprendimus, nuėjote nukeliavo pas kažkus lektorius, pas kažkokius žmonės, kurie jums tiesiog jau padėjo kažkaip geriau jaustis ir džiaugtis. Gyvenimas yra tikrai per trumpas, kad jame gyventi blogai. Ir jeigu taip dabar yra, tai aš žinau, kad jūs galite spręsti. Ir aš tikiu, kad kiekviena šitą istoriją kažkam yra kažkoks mini atradimas. Tai kažkas sako, sveiki, esu buvusi Gintarės knygos pirmą pristatymę, aš esu žmogus. Taip, jinai blondinė. Taip, jinai šviesi. Tai labas. Sveiki. Tai aš to Gintarė už tavo laiką, kad sutikai pabendrauti. Ir tu esi autorė kelių knygų. Sakau kelių, nes dar turi amerikietišką variantą, teisingai. Okay. Taip, tai Gintarė turi išleidus amerikietišką variantą šios knygos Attract Your Dreams, A Dreamer's Primer, kaip tai esi? A Dreamer's Primer. Ką reiškia? Nu, kaip svajotojo pradžiamoks. Aha, geras, kaip išmokti visuot, geras. Tai va, turi Amerikų išleistą knygą, kaip kurią labai svajojo, ir taip pat dvi versijos lietuviškos knygos, jo nepaversti tikrovę. Ir papasakok apskritai, kaip tas visas kelias tau prasidėjo apie sąmoningą svajojimą, apie tai, kaip, kodėl tai pradėjo, ar to kažko labai trūko gyvenime, kodėl, žinai, va, atrodo, nu, kodėl pradėti svajot, ieškot, rašyt kažkaip, tu dar pasidarinsi keletą savo tokių nustabumo tokių įrankių, jos nešasi, esi, tai vat kaip taip atsitiko, kad tu pradėjai sąmoningai svajot, ieškot va, tų tikslų gyvenimo. Aš tiesiog net, nu, žinau, pasunku pasakyti, aš pati nežinau, kaip tai atsitiko, nes tai vyko nuo mokyklos, nuo mažų dienų. Aš tave prisimenu, labai mėgdavau, sekmadieniais turėjau tokį ritualą, aš atsiguldavau į vonę, prisileisdavau ten, nu, kažkokiu, ten, nu, kažko prisidėdavau. Smulkiu, man nereikia prašyčiau. Ir aš tiesiog, aš fantazuodavau. Aš kurdavau, fantazuodavau istorijas ir aš pastebėjau nuo mokyklos laikų, kad mano svajonės pildosi. Dar tada nebuvo nei secret filmo, nei knygų, nieko. Niekas dar nepasakojo, kaip tai veikia. Kas tai veikia. Bet aš pastebėdavau, kad nu, aš viską kažkokiu tai būdu pritraukdavau. Aš save tiesiog stebuklingą laikiau. Aš galvoju, nu, man tai sekasi. Ir pas mane nebuvo toksai vidinis šūkis, man sekasi visur ir visada. Nes aš, nu, man reikėdavo tiesiog, aš supratau, vat, nu, ilgai pavizualizuoti. Ir aš tą gaudavau. Ir aš po to pradėjau domėtis, pradėjau skaityti, pradėjau tikrai darau tą daugybę metų. Ir va tos mano knygos, nei aš jų planavau rašyti, nei aš įsivaizdavau kada nors gyvenime, kad aš iš vis sugebu parašyti knygą ir galiu ir panašiai. Bet nežinau, man toks jausmas, kad tiesiog visada to panorėjo, kad tiesiog tai vyko va knyga, mintis parašyti knygą gimė per mano 40-ąjį gimtadienį, būtent per gimtadienį ir svarbiausia, kas įdomiausia, per didžiausius skausmus. Kaip vidinis balsas kažkoks? Nežinau, man kažkaip labai nežmoniškai tą vakarą skaudėjo va, po skrandį, po vakarienės, na, aišku, galite sakyti, po vakarienės apsivalgė, Gintarė davaidyti. Gal vyną prikėrė, ne, nieko panašaus, tikrai, ta prasme, viskas taikingai, bet prasidėjo nežmoniškai skrandžio skausmai ir su tais skausmais pradėjo eiti mintis apie knygą. Aš dabar atsimenu, visą naktį
va taip susiriemus ir pasiemus blanknotą, visas turinys man pasidiktavo, visas turinys. Čia kaip girdėjom ne vieną žymaus labai autorius, japonų, Hurakami ir koks ten buvo irgi, tas atėjo, visok kaip parą parašo knygą, žinai, visą tavo, aišku, truko ilgiau porą metų. Jo, man rašymas truko, nes vat, visą laiką, žinot, pradžioje tai yra entuziasto kalba, visą laiką, ta prasme, toks visiems čia turbūt, wow, veiksiu darysiu. Pusę metų, man atrodo, kad aš čia tuoj parašysiu viskas ir panašiai, po to pradėjo lysti abejonės, o kam to reikia, o kam čia įdomu, kam čia apart manęs ir ten mano kažkiek pasitikėjų, kam čia išvis reikalinga ir panašiai. Visų pirma, knyga, nu, kas rašė tik knygą, tas žinote, nes visą laiką kažkiek tai parašai ir po to, kad rašyti toliau, tu turi prisiminti, ką tu parašai prieš tai ir buvo amžinas grįžimas į priekį, amžinas perfekcionizmas, tobulinimas ir taip toliau, bet po to... Dabar pakalbėtum, žinai, apie tai, o kai, ar kiekvienas iš čia esančių šito visatų žmonių gali lygiai pasinaudotis pačiais metodais, kuriuos tu naudoji? Tai aišku, tikrai tik tai... Va čia vat ir yra. Nes tu sakėjai, tai tau, kaip buvo tokia duotybė buvo, žinai, tau natūraliai tai vyko, natūralus svajojimas vizualizacijos, kaip sakau, smegenų raumuo, na, kuris tau natūraliai matosi, jaučiasi, viskas, tiesiog net esi tai, ne? O kai ten vat uždaryta toks jausmas, ne? Ir ar tikrai kiekvienas gali? Todėl, kad vat skirtumas tas turbūt tarp žmonių yra, kad vieni nori tą daryti, kiti ne, man tiesiog taip patiko svajoti, nu man patinka šitas procesas, man patinka vizualizuoti, man patinka sėdėti ir rašyti tos savo norus, man patinka klijuoti, kažkur ten kažką tai daryti, vat aš čia tikrai šiandien nu vat pasiėmiau visokių pasiruošiau, va ne tokių visokių sąsiuvinių, vat aš čia parašta, mano norai. Mano rojus čia. Aišia, rojus. Čia, ne tik norai. Ir noriu, kad čia, jis sakė, čia slapta vieta, aš neparodus, jis sakė, čia labai slaptas dalykas, kurį darant tikrai pildas nori harmoningai. Ir čia aš, kai matau, tu prisidėliojai visokiaus dalykų apsirašiai. Tai yra viskas, kas man buvo aktualu, tai yra ir pinigai, santykiai, sveikata. Ir papasakai, o tai kaip tai pildasi? Tarsi, tu darėjai, vat, pavyzdžiui, čia dėliojasi savo, aš kai suprantu, kas čia energijos įkrovimas kažkoks, intencija, kas čia darosi, va, kai tu paimi ir klijuoja visokius ten, matau, čia tikrai gražius paveikslėlis, kelionės, santykiai, pinigai, žinau, čia dar kažkas čia toliau. Tai va, visokios frazės, kvepalai tie patys, žinai, prasme, kas tada, sakyka, vyksta? Ir dar va, ir tų knygelių pas mane pilna, ir tu visokių, va, visokių. Priartink svajonės, sako. Kas, mėlė, iš jūsų realiai jaučiat, kad, va, užsirašėt 2019 metų tikslus ir ten gavosi grybų karas? Nu, va, taip realiai, ne? Arba jaučiat, kad, nu, tikrai, va, nu, nepasistumėjate, ne? Tai, va, Gintarė yra tas žmogus, aš kaip suprantu, kuri praėjusi nuo daugnėjai, kaip šia verčiutos, ne, visą tą sistemą, ją susidėliojasi, dalinasi su žmonėmis per savo seminarus, per savo... dar čia pas tave kažkas. O čia dar... Čia dar prieisim. Tai dabar, žiūrėk, parašykit, mėlėjai, kodėl jums yra svarbu apskritai įgyvenint savo svajones. Kas atsitik? Tai tu klausi, kaip, kodėl pildosi. Nu, dabar aš nežinau, turbūt apie tai tiek daug jau yra kalba. Nesvarbu, svarbu kaip pas tave. Parašyta, tiesiog, yra mintis. Ir mintis, jinai yra energija. Ir tą minties energiją reikia kažkam nukreipti. Ir ten, kur nukreipi, ten yra rezultatas. Ir kas įdomiausia, kad aš tą savo minties energiją, aš būdavo noriu, ne? Ir aš noriu bet ko. Ir aš galėdavau, pavyzdžiui, sėdėti, įsiklijuoti, parašyti bet ką, man patiko. Ir aš, įdėjau, įtraukiau tai savo norų sąsiuvinį. Ir aš gaudavau viską, ir tai, kas man, ir tai, ko aš po to suprasdavau, kad man visai gal ir net man nereikia. Ir nebereikia. Ir dar kas įdomiausia, kad ateidavo labai neharmoningų kelių. Kai kurie dalykai. Ir aš po to pradėjau ieškoti, kodėl, kas tai yra. Pavyzdžiui, elementariai, kaip pavyzdys, noriu turėti knygutę, kuri man yra labai faina, nustabi, bet tai ateina neharmoningų kelių. Taip, aš galiu kaip pavyzdį pasakyti, kaip pat man buvo. Aš ne tik knygutę turėjau, pas mane netrašomam stalčiui, buvo toksai stalčiukas, stebuklingas stalčiukas, kurį pavadinau, su dievu viskas įmanoma, mano svajonės pildos. Ir aš šitą stalčiuką patiko, įsikipdavo kažkokį tai ten paveiksliuką ir dėdavo, žodžiu, noriu. Taip pat būdavo toks vidui, noriu, va šito noriu. Ir aš vieną kartą įsikirpau, atsimenu, radau tiesiog skelbimą reklaminį, manekenė Renata Mikailionytė reklamavo šitą rūbų džiavinimo mašiną ir aš tą mašiną reikia, nes neturėjau namuose reikia.
po to dar tada fotoaparatą, žodžiu, kažkokį profesionalų ten ir tai, nei man to metu reikėjo, nei aš labai norėjau, ir ką, ne, va, tai tą stalčiuką, gražu, ten noriu, reikia ir taip toliau. Tai. Ir ką jūs galvojate, ir ta, reiškia, skalbimų, ta rūbų džiavinimo mašina, jinai atėjo po didžiausio, baisiausio konflikto su buvusiu sutuoktiniu. Taip susipykom, kad tas iš to žodžio, nu, siaubo, kad aš ten išvažiavau pagyventi kitą, nu, kitą miestą, ten porai savaičių, jau po poros savaičių jisai, nu, kaip čia dabar pačiam viskas skalbti, lygiai taip panašiai iš to siaubo nubėgo, nusipirko lygiai tą pačią rūbų džiavinimo mašiną iš tos stalčios. O susitaikymo dovana buvo tas fotoaparatas. Jo, iš šitos pusės, nu gal visai nieko, biškai pasipykai, žinai, ir turi. Bet va, klausimas tada, ką tu pastebėjai turbūt tam tikrus dalykus, ne? Nes aš irgi girdėjau tą dalyką, kas sako, o tu čia kaip paėmi, tipo, kad būtės apivartavai visatą, pasaulį, žinai, tu čia prisirašai, prisinori, žinai, ir po to turi sumokėti tam tikrą kainą, žinai. Yra tas dalykas. Tai aš kaip įsivaizduoju, kad tu per tą laiką atradai tam tikrus dalykus, kur, nu, kad taip nebūtų, teisingai. Taip, aš atradau visokius stebuklingus žodžius, frazes ir tokius, nu, ta prasme, kaip pat formuoti savo įsitikinimą, kad tu gautum tai, kas tau, tai vat harmoningiausia būtų, vat ir pavyzdžiui, ne? Bet kad man daugiau tokių bairių nebūtų, kaip su ta rūbų džiavinimo mašina. Aš tiesiog tiesiai ant sąsiuvinio rašau. Reiškia, va, norai pildosi, man geriausio būdu, laiku, su Dievo pagalba. Vat visur pas mane atsirado visatos pagalba, kad ne aš čia pati kažkokia stebuklinga. Ne mano yra galutinis taškas, nu, ta prasme, balsas. Ne mano tas yra veto, kur vat leido viskas, nu, ta prasme, leidimas. Ir visai, ką rašau, gaunu tai arba geriau, mano ir visų, kurios tai liečia labai, pačiu harmoningiausiu būdu ir tinkamiausiu laiku. Tai būnė taip, kaip man geriausia. Ir visą laiką dėkingumas, vat visai, ką dar ir padėkoju. Ir tu, aš kaip suprantu, dalykų daug kas atradusi, sudėjusi, būtent taip, savo visą taip, sistemą. Ir va, taip, ir knygoje apie tai va, daug rašau, aišku, knygoje nu, visą laiką nu, taip neparašysi, taip, kad nu, visko nesudėsi, neįmanoma sudėti, nes aš sąmoningą svajojimą praktikuoju nuo 7 metų. Taip. Vat kaip save prisimenu nuo mokyklos laikų. Kas labiausiai tave nustebino, būtent kai... Sąmoningai svajojo, darydama savo norus sąsvinius, savo koležus, taip vadinamus, tu daug seminarų labai organizavai, tiek moterim, kaip suprant, tiek vyrams, koležų darimas, įvairiausių svajonių manifestacija, taip toliau. Kas tai nustebino per visą šitą laikotarpį labiausiai? Įdomu. Aš dabar galvoju, mane turbūt labiausiai nustebino tas faktas, kad tu iš tikrųjų gali gauti tai, ko nori. Bet reikia būti labai ištikimam savo svajonį, labai, labai gerai žinoti, ko nori ir būti iki galo. Reikia labai turėti išgrinintą vertybių sistemą, labai stiprią vertybių sistemą. Netgi, pavyzdžiui, siekdama savo svajonių partnerystės, aš labai, labai aiškiai grininausi visą laiką, o kasgi man yra svarbiausia, ne, kokia tai yra mano vertybių sistema ir aš labai tikėjusi, kad tas partneris mano gyvenime irgi labai atitiks tą vertybių sistemą. Ir vat, ir laukti iki galo. Ir visai, ką sakau, ką vat aš išmokau. Nesikabinti už mažos žuvelės, keliaujant didžiosios žuvies link. Bet čia vat yra mano vat ta taisyklė, kur jeigu tu tikrai tiki, kad tau tai yra įmanoma, tikrai tą gausi, bet tu turi būti labai išlikti ištikimas savo svajonį, bet aišku, nu, ta prasme, ne tas toks, kur būt aklai jau ten, ne toks išprotėjęs maniakas savo svajonės, nu, ta prasme, tu vat tiesiog. Ištikimas savo svajonį ir toks, nu, ta prasme, labai va, tikslingai, kryptingai viską daro. Tai tam reikia vertybių sistemą savo žmonės. Taip, visų pirma, labai stipriai vertybių sistemą. Dar... Tai, ko tu nori iš tikrųjų, va, tas, va, atrasti savo tą šaknynį norą. Nes, pavyzdžiui, va, kaip, va, nu, svajojam apie pinigus, ane? Pinigai yra objektas. Energija. O, nu, tai yra, va, nu, ta prasme, tai kažkoks, va, objektas, ne pavadinimas. Bet už to objekto slypi situacija, būdi situacija. Poreikis. O poreikis, kam reikalingi tie pinigai, ką vat jie duos, kai turėsi. Ir vat mano tas vat didžiausias atradimas, kad reikia svajoti ne apie pinigus, bet vat tai vat ką aš, pavyzdžiui, turi, nu vat ką aš su jais darysiu. Geras labai posakis. Kysa, kam to pinigai, jeigu tu neturi fantazijas. Tai vat reikia žinot, koks yra tavo poreikis. Kokia yra situacija, kokios tu nori. Vat pavyzdžiui, vat dažnai moteris svajoja ten apie, nu apskritai žmonės svajoja sutikti partnerį. Partneris yra objektas. Už to objekto slypi situacijas, tas poreikis, ne, artumo, švelnumo, meilės, ta prasme, sutarimo, su kuo pasikalbėti, bendros virtuvės, bendrų namų, ten bendrų vaikų ir taip toliau, taip toliau. Tai vat reikia įsiaiškinti su savo poreikis.
savo to vidiniu poreikiu. Jo, labai labai stipriai. Nes objektas yra objektas. Nu, aš noriu santykių. Nu, va, pasibels pas mus dabar ten santechnikas, va čia į durį sakys. O, sakysiu, Sauliu, visai nieko variantas. Imu. Bet ar jis, atitiks mano vertybių sistemą, ar jis iš tikrųjų bus tas žmogus, kuris vat, patenkins mano tą visą poreikį, visą tą situaciją, kas slypi už to objekto. Ir žmonės dažnai labai daro klaidą. Aš be galo turėjau daug konsultacijų, be galo daug seminarų. Vis tai, kad duodu užduoti. Užrašyk vat, savo tą poreikį, visą tą savo situaciją. Ateina su vienu sakiniu. Vienu sakiniu, tas pats, kas ateiti į valgyklą ir paprašyti, pašerkite mane, duokit man likučius, vat kas liko, vat ir panašiai. Mm-hmm. Bet norint gauti tai, ko nori, iš tikrųjų reikia tą poreikį labai tiksliai, kuo konkrečiau. Bet ir yra. Žmonėm aš ką pastebėjau, vat sunkiausia, vat koks mano supratimas, nu taip sunku lysti tą savo vidų. Taip save gauti. Nu vat kažkokiu tai yra visokių tų traumų, tų vat įsitikinimo sistemų. Ir vat, mes tikrai galėsim vat, webinarė visur mokymuose paliesti vat, įsitikinimo sistemos, vaikystė. Tai yra mūsų, o įsitikinimo sistemos yra iš praeitų gyvenimų, genetiškai gautos iš protėvių, tai yra mūsų iščių, jau iščiose būnant pas tėvus, pas motiną, tai yra iščiose, jau ten kuriam įsitikinimo sistemą, gimdymo momentas atneša įsitikinimo sistemą. Formavimas iki 12 metų, ypatingai, iki 6 metų yra pats svarbiausias, nes tada tik tai formuojasi tos limbinės smegenys ir ten mes iš vis pas mus filtrų jokių nėra. Ir mes perimam visą savo tėvų įsitikinimų sistemas, aplinkos ir panašiai. Nu, jeigu mes matėm savo aplinkoje, kad niekam tos svajonės nesipildo, jeigu tau kiekvieną dieną tavo tėvas ar mama sakytų, nu ką tu, nu tu gal vaikelį jokauji. Tai. Kokios svajonės, kai taip sunkiai reikia dirbti. Tai. Ne? Ir tas vat, suformuoja įsitikinimą, kad nu, svajonės tai yra kažkokia nesąmonė. Va tėvai sunkiai dirba, tai pinigų ir turėjo. Ne? O vat, man, vat, aš irgi lygiai toks pats. Tai, tai, tai va čia vat, nu, daug yra visokių. Ir žmonės, vat, mes tarpusavį apskritai, vat, psichoterapeutai, psichologai, vat, visi mes jaukaujam tarpusavį ir sakom, klientas visą laiką ateina ir visą laiką meluoja. Pradžiai. Jisai, reiškia, jeigu jisai nemeluotų, jisai meluoja savo. Meluoja savo ir meluoja, terapeutui meluoja. Tai kad bijo iš tikrųjų pažvelgti savo vidų, nes jeigu žmogus o tai pažvelgtų savo vidų, rastų tos, mes visi atsakymus savyje turim. Mes jos bijom ištraukti, nes skauda. Tam reikia pagalbos. Skauda, tam reikia pagalbos. Jo. Žinai, aš norėjau klausti, tai kodėl mes nežinom, ko norim, tai vienas iš tų dalykų tai yra, kad bijom apskritai žiūrėti, kas ten yra. Taip. Ir aš nekartai girdžiu ir komentarus gaunu, ar po mokymų, žinai, sako, kaip sunku, kaip baisu lysti į save, bet, aš kaip suprantu, bet to nebūna kartais ir to torto, žinai. Ir to netratymau, kaip atrasti, išsigryninti tą šakninį norą be to. Nu, vat kaip. Nes, vat, pavyzdžiui, nu, noriu santykių, nu, tai yra ne apie nieką. Tai yra noriu santykių, aš santykių turiu šiandien va, su savo vaikais. Su savo šuniu galų gale pastoviai santykė, galų gale aš pastoviai su santykė, aš esu taip. Dabar va, su tavim santykė, su visata, su oru, su dievu ir ten taip toliau. Ir tai yra ta noras, tik pasakė, noriu santykė, jis jau išsipildęs, bet mes jau dabar su tavim santykė bendraujame, ne? Taip. Kokių tu santykių nori, kas tau yra svarbiausia, kas glūdi už va to noro santykių. Ir kai su žmogum pradėti va taip gilintis, kapstyti, tai tenai tokių pamatai dalykų, tenai... Supranti, kad tiek yra daug baimė, pavyzdžiui, sukurti tos santykius, nes labai daug, pavyzdžiui, nusivylimų, labai daug praradimų, visokių, labai daug skausmo ir psichiką mes tiesiog stengiamės apsaugoti ir tada, kad nebūtų skauda, mes tada, ai, geriau iš viso nenorėti. Kas dar, kodėl dar apskritai, va, taip sunku yra įsigryninti, daug kas, dažnai, ateisi laikas naujų metų, taip. Tie, kurie, taip, sumoningesni šiek tiek, kad leis savo sustoti, bent jau akimirkai, sakysim, tai kaip kas gerai vyko per tos metus, ane? Ką aš norėčiau per kitus metus ir kodėl va taip sunku konkrečiai įsirašyti iš tiesų, ko noriu. Aš paskui dar kitas klausimas, ar pasiekti. Nu, čia dar nu, tokių, iš tikrųjų, atsakymų šitą klausimą gali būti begalė, čia žiūrint, kaip pasižiūrėsi, bet, pavyzdžiui, netgi eikime prie smegenų, ne, mūsų neuronų jungtis. Mes su tavim, pavyzdžiui, turime įpročius kažkokius, kasdieninius įpročius, ne? Ir, pavyzdžiui, dabar prisiversti rašyti, imti kažkokį sąsiuvinį, rašyti savo norus, mums tai yra neįprastas dalykas, taip. Ne? Ir kada mes, pavyzdžiui, tą darom, jau mums atitinkamas sukelia smegenyse reakcijas ir organizmas išskiria tam tikras medžiagas ir jau kūnui nekomfortas.
yra nekomfortabilu. Ir vat būtent susikurti tą naują tapatybę, kuri vat gyvenime, vat, ne, vat kažkaip elgėsi ne taip, kaip, vat, nu, vat, kaip yra įpratusi, tai yra sunkiausia. Vat peržengti tą, na prasme, vat, tą upę ir pereiti į tą naują tapatybę. Vat, tai yra, vat, tą upę vadinu permainų upę, nes vat mes bijome, kas bus už tų permainų. Žmonės netgi bijo, sėkmės bijo. Bijo, vat, net, vat, o jeigu man pasiseks, vat, didelių, vat, gali didelės sėkmės bijoti, didelių pinigų bijoti, net kitų pačių santykių gali bijoti ir panašiai. Nes jiems tai yra neįprasta, vat jiems yra įprasta būti tame pačiame, vat reiškia, tose pačiose neuronų jungtise, kurios išsiskiria pastovė tos pačios, nu, ta prasme, vat, ne, cheminės medžiagos. Ir tu taip, taip saugu, tai yra toks komfortas, mėgstu kaip pavyzdį naudoti tokį pelkės principą. Ne, bet vat mes vat taip sėdim, vat iki čia vat pelkėje, ne, visi smirda, bet šilta, bet gera, visi aplinkui tokie vienodė, ne, ir nesinori niekur lėpti. Nes ten yra patogu, ten yra aišku, ten yra žinoma ir panašiai. Ir vat tas, vat kaip tu sakai, nauji metai ir tie ir panašiai, kiek yra daugybė žmonių, atėjo nauji metai, susirašė tikslus, po savaitės pamiršo, padėjo ir iš viso, todėl, kad tai yra, nu vat tai yra, ne tai, ką mes esame įpratę daryti. Pavyzdžiui, aš esu įsiugdžius įprotį, tai yra, va, tai yra mano įprotis, pastoviai kažką tai daryti. Vat tempti save iš tos diskomforto zonos, kažkur pastoviai klausti savęs, ko man dabar reikia šiam gyvenimo momentai, kas yra man svarbiausia, kur, vat, kur man dabar reikia eiti, link ko man eiti, koks mano dabar tikslas, ką šiai dienai turiu padaryti dėl savo tikslo, nors ką nors padaryti. Tai dabar įdomu, ta pati metodika, su kuria tu dirbi, kaip jinai padėjo žmonėm, ką tu matėjai, nes daug metų be galo dirbi mokymus pati vidai ir organizavai kitų lektorių mokymus, konsultuoja asmeniškai žmonės. Ką matai, kaip žmonėm taip pat, tas vyksta, koks pokytis vyksta? Tai ko tie, kurie dirba, ane, jie ko nori, jie tą ir gauna, jie tą ir sulaukia. Ir džiaugiasi žmonės, džiaugiasi su kurtais santykiais. Džiaugiasi atrastom sielos veiklom, pavyzdžiui, na, ir, nu, džiaugiasi. Vadin sielos veikla, tai kaip aš sakau, mylima veikla, ne? Mylima veikla, tas pašaukimas. Jo, šia vadinu sielos veikla, tai yra jo, kada tavo siela džiaugiasi, kai tu tai darai. Daug žmonių statistiškai atrodo, kad nesidžiaugia pilnai savo sielos veikla, tai pavadinkim savo tą mylimą veiklą. Kas ten yra per dalykai, ar kažkai įsitikinimai, kažkai įsitikinimų sistemos, kodėl mes neleidžiam savo atras. Nes vienas iš tokių įsitikinimų yra, sako, o tik čia visi negali va, dirbti, kas patinka, žinai, nu žmonės kalba, ne, tai ko, o ką tu atradai? Nu, tai va tas, kuris sako, kad žmonės negali taip dirbti, tai yra iš karto kalba apie įsitikinimo sistemą žmogaus, ne. Aš va ką per tiek metų, iš tikrųjų, kokį turiu įgūdį ir apskritai va tokia turbūt mano, aš labai girdžiu, ką žmonės ne. Aš labai girdžiu va tas visas programas, kalbos programas, žodžius ir panašiai mano viena iš mylimiausių. Temų ir mano arkliukas yra būtent minties ir žodžio gale. Tai aš jau taip girdžiu, ką žmonės kalba ir kokias vat, programas tau. Ir jeigu tas žmogus taip kiekvieną dieną kalba, kad tai yra neįmanoma, jam ir nebus įmanoma. Galima tai pakeisti? Aišku, galima. Tai va būtent tai yra pradėti keisti savo mąstymą, savo mintis, savo įpročius. Žodžiu, elgtis pradėti, bet koks didžiausias pokytis, tai turbūt nuo kitos dienos pradėti elgtis kitaip negu įprasta. Dabar ne, bet apie tą pačią sielos veiklą. Ne? Tai yra, nu, iš tikrųjų, kodėl tu sakai, kodėl dauguma žmonių nesijaučia savo, tu va taip paklausi sielos veiklą, tai kad jie jos neatradė, aš tai ir nesidžiaugia. Jie galvo, kad jie dirba darbą, jiems galbūt patinka, gal nepatinka, kai atrandi tą darbą, va, iš pašaukimo. Ne, va, tu irgi, va, tu darai tą, kai iš pašaukimo. Aš nežinau, ar tu skaičiuoji valandas, kada tu tą darai. Nu, kas pagalvoja, kad blinčiai jau... Nu, aš irgi pagalvoju, bet, nu, ta prasme, taip, suprantu, bet man taip, tai yra malonu daryti. Pavyzdžiui, apie sąmoningą svajojimą galiu kalbėti parom, savaitėm. Galiu visą vieną pravesti visą ten savaitę stovyklą, daryti ten ištisai, ką nors praktikuoti, nes tai yra mano viso gyvenimo žinios. O tai kodėl tas draimas? Vat, žiūrėk, atrodo, nu gerai, sužinoji tas paslaptis visas, kaip įtrauks savo tikslus svajonės, tai ir turėk, žinai, atrodo, kam dalintis. Nu, žinai, iš kitos pusės. Tai, bet vat, kodėl vat, yra noras tas atsiranda vat, kurti, daryti, nu, seminarus tai, daryti, nu, tiesiog todėl. Tai, Saulė, tai aš gyvedu irgi tą patį seminarą, vat, kaip ir tu atrask savo pašaukimą. Taigi, tai yra, nu, ta prasme, ieškoti žmonės, kur ta tavo stichija, ne, kur vat, tas vat, draivas ir yra. Tai vat aš prieš tai radau savoje stichiją, savoje draivą. Noris duoti. Man yra visų pirma, aš buvau, nežinau, aš kaip
išprotėjusi kaupiau žinias. O tikra ta žodžio prasme, aš tiek man, pas mane tiek sąsiuvinių prirašyta, pas mane tiek knygų, va taip žinai būna, tiesiog krūvom guli skaitomų knygų, va vienu metu gali net iki 10 knygų skaitomų gulėti. Ir aš niekada negriaušiu savęs, kad aš nepabaigiu ten kažkurio skaityti. Aš tiesiog, kad man ta diena svarbu tas, aš atsiverčiu, skaitau ten ar einu ir taip toliau. Ir va buvo begalinis poreikis žinių. Ir aš po to supratau, kad jeigu aš jų nepradėsiu atidavinėti, nu man tiesiog, nu man jau buvo net jau va taip pat, jau, nu ta prasme, man buvo poreikis atidavinėti žinias. Ir aš supratau, kad mano stichija, reiškia sisteminti žinias ir atidavinėti jas žmonėm, va taip suprantama kalba, nu paprastai, aiškiai, struktūrizuotai. Net mano ta knyga, aš supratau, kad tai yra mano va tu, va, 10 metų iki maždaug iki jos parašymo, va to sąmoningos svajojimo, to darbo su savim, visko, ką aš kur perskaičiau, per kokius autorius, kur aš ką praėjau ir ką aš ant savęs pritaikiau, nes aš esu ne teoretikė, aš esu praktikė. Tai va aš paėmiau tiesiog ir viską išgrįdinau ir va sustruktūrinau, susisteminau ir sudėjau vieną knygą. Ir va tai yra mano, va mano stichija, man labai patinka tą daryti. Ir aš su malonumu tą ir darau. Aš tiesiog, aš atradau tai, ką man labiausiai patinka daryti. Man dar labai patinka organizuoti. Tai va aš daug metų užsiėmiau tą organizacinę veiklą, aš turėjau, va, turiu tą va savivaldos klubą Žaliasis bambukas. Ir tikrai, va, ir tai man labai patinka daryti. Ir aš galiu va daryti ir daryti ir daryti. Dėl to ar negali sustoti. Bet yra daugybė darbų, kur man nepatinka daryti, nu aš jų ir nedarau. Na tai va, jeigu aš jos daryčiau, aš tada galėčiau sakyti, nu žinot, nu kaip čia galima džiaugtis iš tos veiklos. Nu, aišku, kad nedžiugintų. Dabar, kadangi užsiminė apie knygą, parodyk, kad čia yra pas tave tie variantai tokie įdomus. Bet tai manau, aš pirmą papasakosiu, kaip čia tie variantai dar, atsirado. Jo, gerai, aš papasakosiu. Mes čia pat iš tų sąmoningų, tų svajojimo visokių tokių ritualų. Kažkada tai Jacko Canfield'o knygoje perskaičiau apie pokylį. Bet mes visi kažkada tai kalbėjom, kad pokylis, vat pavyzdžiui, vat dabar, nu, ne pavyzdžiui, tiesiog savo, nu, tą pasakysiu atvejį. Vat mes 2010 metais su draugiam sugalvom pasidaryti pokylį. Kaip, naujų metų dienį. Naujų metų, tai buvo jo, tai buvo kaip tik prieš naujus metus, kokie aš 2015 metais. Vat aš 2015 metais. Ir mes susitarėm su draugiam, kad mes į tą pokylį 2010 metų ateisime tokios, tarsi tai būtų 2015 metų. Ir mes į tą pokylį turėjom ateiti su savo pasiekimais. Viską turėjom atsinešti, ten visus įmanomus diplomus, jeigu mes kažkur ten kažką baigėm. Jeigu norėjai ištikėti, tai ten taip su vestuviniu žiedu ir su nuotraukom ten po vestuvinės kelionės, ten ir ten taip toliau. Žodžiu, tenai buvo visokių kreizi dalykų. Ir dabar galvoju, o kaip aš noriu, ko noriu aš, kokie aš noriu save matyti 2015 metais. Ir aš jau tada, va, 2010, gegužės mėnesį, man jau kaip tik buvo kilusi mintis parašyti knygą, ir aš buvau pradėjusi knygą rašyti, aš buvau ant tokios bangos. Ir aš dabar galvoju, ai tiesa, man tą naktį, va, kaip gimė mintis parašyti knygą, man tą naktį gimė mintis ir pirmiausia, ją išleisti Jungtinės Amerikos valstijose. Kodėl, nežinau. Bet aš siekiau to, ta prasme, įkvėpimo, tos minties, klausiu ir aš tą padariau. Nu tai va, tai ką aš paėmiau, padariau? Aš paėmiau, pasidariau muležus dviejų knygų, savo įsivaizduojamų knygų. Vat aš šitą pokylį 2010 metais atėjau su šitom knygom, tarsi tai būtų va, 2015 metai. Ir vat viena reiškias, vat, ne, aš net, nu man, nežinau, aš, man gyvenime nebūčiau pagalvojus, kad materializuosis būtent taip, aš tai parodysiu, kaip iš tikrųjų atrodo originalai. O gal galiu ir iš karto palikinti. Vat, kaip materializavus. Vat, pažiūrėkit. Na taip, toliau. Aguonas. Net aguona, vat reiškias, vat, pavyzdžiui, leidykla, aš tikrai buvau pamiršus, kad aš buvau net padarius, vat taip, aš tikrai leidykla nenešiau, Alma Litera nenešiau ir nerodžiau. Bet jūs man padarykite va tokį viršelį. Tiesiog buvo variantai viršelių ir man kaip atsiuntė šitą, aš po to prisiminiau va šitą ir sakau, Evrika, tai yra, nu, iš tikrųjų, tai yra va. Va kaip materializavus. O va kaip dabar, pat palik, paimkim kitą variantą, va, apsaulį palaikyk, šitą palaikyk, nes čia reikia visas keturias matyti. Čia va, yra įdomiausia, tai va, taip, kad net spaudų galima. O va čia va tas angliškas variantas, va šitas va, buvo pokylio metu, o va čia va tikrai susišleistas Amerikoje angliškas variantas. Ir aš atėjau į tą pokylį. Amerikoniškas. Aš atėjau, nu, ta prasme, amerikoniškas. Ir aš į tą pokylį atėjau taip pasiruošusi, aš turbūt gyvenime niekur taip nesiruošiau, kaip į tą pokylį. Aš pasiėmiau
stiliaus žurnalą, aš ant jo užsiklyjavau, padariau tokį fotomontažą, aš užsiklyjavau savo nuotrauką, nu, kad aš duodu interviu kaip rašytoja, kaip sąmoningo svajojimo mokytoja. Aš viduje ten daugybę visokių nuotraukų priklyjavau, kaip aš ten dalinu tos interviu, kaip ir panašiai. Nu, tai ir dalinu tos interviu toliau, ar ta prasme. Ir kas įdomiausia, kad vat, būtent knygos išleidimo terminai būtent įtilpo vat, iki 2015 metų pabaigos. Ir vat, tas lietuviškas variantas, jis būtent pasirodė 2015 metų, vat, prieš pat kalėdas, prieš pat, vat, žodžiu. Viskas įtilpo. Viskas įtilpo, viskas materializavo. Tai kam čia tas stebuklas yra, nes, nu, vat, aišku, mes jau kalbėjom, bet, nu, tikrai, dalį atrodo, viską bando žmonės, materializuoja čia, žinai, knygutės savo kažkokias daro ten, bando kažką daryti, bet, nu, neina. Tai kame tai yra trūkčiai? Tai vienas įsitikinimai tai, ne? Jo, visų pirma, tai va, tai yra tikėjimas. Aš tikėjau tuo, ką darau. Aš tikrai norėjau, aš supratau, kad aš iš tikrųjų noriu parašyti tą knygą, aš ją noriu išleisti ir aš jau iki galo. Aš rašiau, aš nenumečiau to rašymo, nors buvo pagundų visokiausių, buvo, nu, vat, kaip tai ir sakiau, jau man pradėjo lįst mintis, kam čia reikia ir kam čia bus įdomu ir ką aš čia kuo nustebinsiu, kai jau visko tiek apie tai ten yra parašyta ir pasakyta. Tai va tas ėjimas iki galo, tas išlikimas, nu ta prasme, va tokiu ištikimam savo tais svajonei. Pavyzdžiui, va, kaip Amerikoje ta knyga išleista, aš tikrai galvojau, kad tai bus be galo sudėtinga, vat mano įsitikinimas buvo, ne? O po to sėdžiu ir galvojau, palau, sąmoningo svajojimo mokytoja. Kad dėl tavo tikėjimo bus ir duodama. Nes dėl ko aš pagalvojau, kad bus labai sunku? Dėl to, kad aš tiesiog pat prieš naujus metus, tai buvo tenai 2012 ir kelinti metai, jau knyga buvo vat parašyta. Ir aš galvojau, kur man ją dabar išleisti. Ir aš tiesiog interneto platybėse pradėjau ieškoti Amerikoje leidyklų. Nu ir sėdžiu, vos neverkiu. Aš tikrai suprantu, kad tai yra be galo sunku. Aš nežinau nei kur man kreiptis. Kur, kokie literatūros agentai, kur, kokios leidyklos, nu kas imsis. Aš niekas manęs nežinau. Aš iš viso, aš Amerikoje nesu buvusi. Nu kaip aš, nu kur aš išleisiu. Po to savo sėdžiu ir sakau, palauk, palauk. Taigi viską gaunu lengviausio, harmoningiausio būdu ir ten tinkamiausio laiku. Ir įsivaizduokit, neužilgo visai, va, taip pat po naujų metų man parašo mano draugė iš Amerikos, aš jos nebuvau mačiusi gal 15 metų. Jinai man pakviečia draugauti feisbuke, nu ta prasme, nu, ne, į draugus pakviečia. O, pradedam susirašinėti, pradedam pasakoti vieną ten apie kitą. Jinai sako, už kovo mėnesį atvažiuoju, grįžtu į Lietuvą ir mes kažkas su tavim pasimatysim, mes susitinkam, aš papasakoju apie knygą. Jinai, žinai, sako, mano draugai yra rašytojai. Šeimų su draugai rašytojai, aš pas juos paklausiu, va taip ir prasidėjo mano kelias. Ir jinai paklausė pas juos, tie draugai ten pasiūlė kelias leidyklas, bet vis vien ta prasme kelias atgavo tai, kad ta būtent mano draugė, aš tokia jai dėkinga, jinai va kažkaip jai pasidarė labai įdomu, jinai pradėjo gilintis, jinai pati pradėjo ieškoti ir jinai man viską padėjo. Jinai mano buvo kaip atstovė, kaip vadybininkė ir va jinai man padėjo išleisti. Kaip turėjai intenciją, nepasidavė negatyvo mintim. Negatyvo mintim. Ir tada man pavyks, taip, aš galiu, aš galiu pasibok, daugiau. Mylėjai. Negatyvas gerai, bet trumpai, taip, labai taip, trumpai. Ir, taip, žinai, o kaip tu daro, pavyzdžiui, tu čia tiek visko prisirašęs esi, tikrai labai labai daug visuose savo sasinukose, visokiausių tikslų, tu man rodi, kad netgi kaip viskas įsigyvenė, nežinau, kuriam ar šitam čia buvo pliusiukai dėdami. Šitam ir pas mane jo, kaip pat tai, žinai, iš vienos pusės, nu, kaip paprastai žiūrint, užsinori, imi ir padarai. Nu, taip, užsinori, ir padarai. Iš kitos pusės kartais, nu, taip nepasidaro. Ne? Ir va čia, va, kai tiek visko įvyko, tiek noro keliauti, veikti, daryti, organizuotas stovyklas, visokius dalykus įgyvendinti. Klausimas, kaip dar kažkokie dalykai įgyvendinti tavo gyvenimą? Ta prasme, kad... Nu, va, kiti, va, tiksliai, va, turėjai, va, tikslus, ne, va, čia, va, ne? Kaip jis įgyvendino? Kaip, nu, kai kurie, va, ar reikėjo būtinai daryti kažką? Ar reikėjo būtinai ten taupyti kažką, reikėjo kaupti? Turbūt vienas iš tokių svarbiausių tikslų mano gyvenime, tai yra santykiai, ne, tai yra harmoningi santykiai. Ir va, su šituo, tai man čia turbūt daugiausiai teko padirbėti per gyvenimą, daugiausiai suprasti, ir va čia va, turbūt daugiausiai teko įveikti baimių ir visokių, va aš supratau, kad aš iš tikrųjų su buvusiu vyru pragyvenau 23 metus, ir aš vat, supratau vieną labai svarbų dalyką, kad aš vis tik tai rasdavau krūvas pasiteisinimu, kad likti toj neva komforto zonai ir kad tarpasme vat, savo jo vat, toj santokui, kurį nebedžiugino ir nebetenkino. Ir vat, aš iš tikrųjų, vat, man su viskuo viskas labai gerai sekėsi. Bet vat, pinigai, viskas, visos vat, knygos, viskas, ką aš norėjau, net aš ir veiklą, aš būdama vat, tose santykiuose, aš ir veiklą, aš viską atradau per tą laiką.
Bet vat, aš supratau vieną dalyką. Netgi ir tai, kad aš turėjau jums nu, vat, tą veiklą mylimą ar panašiai, bet nebuvimas harmonijos santykiuose man nedavė vis vien tos pilnatvės gyvenimo ar panašiai. Ir aš niekaip negalėjau nusiraminti. Ir aš visą laiką vis galvojau, tas vat, viduj, kad ne, kad, nu, ta prasme, kad man tikrai, man labai yra svarbu santykiai. Ir apskritai, moterim, vat, būtent moterim, yra pirmiausia santykiai, po to veikla. Vat vyrams yra labai geras posakis, vat rusiškai sako, pirmai dievą, ne, vat pirmiausia, nu, vat tas vat veikla, tokie reikalai, ne, o moteris po to, ne, pas moteris atvirkščiai, pas moteris pas mus turi būti pirmiausia šeima, nes mes tiesiog esam taip sukurtos, ne, ir o tik tai po to, vat jau yra veikla, ir aš vat visą tą turėdama veiklą, mylimą veiklą, kelionės, knygas, viską rašydama, nu, jaučiu, nu, nelaiminga, nelaiminga, nedžiugina. Ir vat iš tikrųjų, vat būtent santykiai, tai yra turbūt, aš sakau, turbūt tai yra pats didžiausias nuopelnas mano pačios prieš save pačią, tai yra turbūt didžiausia dievo dovana, vat ta prasme harmoningi santykiai, nes taip kaip aš jaučiuosi dabar, vat dabar aš esu pilnatvėje. Dabar aš esu mylinti, mylima ir aš tikrai turiu labai gražius harmoningus santykius, bet iki to reikėjo įveikti daugybę baimų, daugybę įsitikimų. Daug prisirašyti, daug prisigalvoti. Daug prisirašyti ir ta prasme, galų gale išdrįsti nutraukti santykius, kurie netenkino. Tai vat, ir tai nebuvo lengva, tai yra, kai tu turi vaikų, kai tu turi turtų, kai tu turi visko ir kai tau reikia. Ir tikrai skirybos aš supratau, kad nu, mane tikrai labai užgrūdino, nelengvos jos ir panašiai, bet dabar vat, viską taip, jeigu paėmus atvertus atgal, supratau, kiek tai yra, iš tikrųjų buvo man asmeniškai verta tą padaryti. Nes vat, dabar vat, aš esu pilna tokia pilnutinė, visuminė tokia, ne, vat, visa žodžiu. Ir tikrai, ir užtat, aš, pavyzdžiui, mes vat, su drauge Vilda Stabienė, ne, mes buvom pradėjusios vesti kažkada tai anksčiau seminarą sąmoningos partnerystės link. Ir pas mus kažkodėl tai tą seminarą vat, taip sunkiai rinkdavosi. Pas Milda viskas gerai, nai ten, žodžiu, nai tvarkėsi, pas ją kaip tik tam santykiuose visas atgimimas, nai ten ir taip toliau. O pas mane, vala, tokia, vat, nu, ta prasme, aš žinau, kaip tai turi būti, bet savo gyvenime aš to nepritaikysiu. Ir aš sakau, Milda, negaliu aš vesti šitų santykių. Nu, negaliu šitą seminarą vesti, ne mano, nu, ne mano tema. Aš negaliu būti ta, kuri žino, kaip reikia daryti, bet savo gyvenime dar neturi to. Žodžiu, nes, sakau, Milda, sakau, aš palauksiu, kol pas mane tie mano santykiai, kol aš susitvarkysiu šitą gyvenimo sritį, bet jau tada, tai aš jau netylėsiu. Bet aš dabar negaliu tylėti, man tai yra antiek svarbu ir aš pasakiau, tai leiskim kalbėti. Leiskim. Į konsultacijas ateina dabar daugybė žmonių ir būtent prašo dėl santykių, ne, vat, nu, dabarsime, kad padėti išsigryninti santykiuose, ko nori, kad pritraukti. Tikrai aš matau, yra labai daug jaunų žmonių, labai daug jaunų žmonių, ne tik jaunų žmonių. Nu, vat, nesigaunu sukurti santykius, nesigaunu, to, kad, nu, vat, vertybės galbūt neišsigrynintos, patys neaiškiai žino, ko nori. Po to, kai pradedi aiškinti, supranti, kad ir vienam labai gerai, pat yra įsitikimas. Nu, man taip dabar saugu ir ramu gerai vienam, tai kokie tas santykiai bus, kaip tu juos pritrauksi? Ką atradai tokio, kas iš esmės stabdo būtent tiek santykius sukurti, tiek tą pačią veiklą, atrasti pinigus? Ar yra kažkokie tokie bendri dalykai, kur, žinai, kažkas nesueina viduj, emociškai, nežinau, turbūt čia bus emociškai kažkas, energetiškai, kas neleidžia... Eiti to. Atrodo, eini, darai, protingai, fainai, planuoji, bet špyga, kaip gauni, kaip gauni. Labai paprastas vienas toksai žodis. Baimė. Baimė. Ateities baimė. Vat būtent ateities baimė, peržengimas va, tos pokyčių upės ane, ir tas ėjimas į naują tapatybę, todėl, kad tenai nežinai, kas bus. Tenai nežinai, kas tavęs laukia. Nežinai, tu neįsivaizduoji. Ir, pavyzdžiui, patirtis sakė vienaip gyvenime, ne? O dabar tu vat eisi, vat išdrysti, pavyzdžiui, nu, vat iš tikrųjų man buvo nelengva, aš 18 metų pati pradirbau juvelyrikos versle. Ir man tas darbas jau mane galo visiškai nedžiugino, visiškai nedžiugino. Ir dar tuo metu, tuo pačiu metu turėjau dar 8 metus vat restoranas savo, ne, kuriam vadovavau. Ir man tas bėgimas, lakstimas per du darbus, nu, atrodo, vat, kad, nu, vat kažkaip mane viskas nu, nedžiugino toje veikloje. Bet va taip, kad išdrįsti, mesti va tą va darbą, nu, man buvo iššūkis, man buvo, aš nežinau, man reikėjo tokio spyrio į užpakalį. Ir va, kai vyko tas spyris, kai vyko išaušo tą dieną, kai aš su savo darbdaviu susibariau taip, kad sugriovau visus sudeginau tiltus, kai jau nebuvo, va čia va, aš taip vadinu tas auksinis likimo smūgis, spyris toks, ne, kai jau tu va viskas, tu nebeturi kur. Atidėlioji, nes gyvaini, o kaip, tai yra, nu, savotiškai patogu, komforto zona, taip vadinama, ne,
Nu, aš tai buvau tikrai susikūrus tobulą komforto zoną, nes mano restoranas buvo apačioje, bet aš, reiškia, gyvenu 3 aukštų name, ne, Žvėryne. Pirmam aukšte restoranas, antram aukšte buvo, reiškia, ofisas, kur aš dirbau su juvelyrika, trečiam aukšte aš gyvenu. Nu, taigi komforto komfortas. Nu, kitiems, aišku, gal tai ne komfortas, kitiems mėgsta nu, dirbti toliau, Pavažiuot. išvažiuoti ten ir taip toliau. Man asmeniškai tai buvo komforto zona. Ir man ją sugriauti buvo, nu, ta prasme, vat, kaip aš dabar, vat, man neturėsiu to patogumo. Bet kai aš supratau, kad man užtenka likti prie savo kriterijaus, kad aš noriu dirbti namuose, nu, vat, grinantį savo svajonių veiklą, aš noriu dirbti namuose arba šalia namų. Pas mane išliko po šiai dienai šitas kriterijus. Bet mes dabar sėdim su tavim mano namuose, Taip. ne? Ir toliau tai yra, nu, kaip ir, nu, ta prasme, tai yra savotiškai darbas ir interviu davimas ir panašiai, bet bendravimas, komunikavimas ir konsultacijos vyksta, bet aš turiu patalpą, vat, nu, namuose, vat, nu, ta prasme, ir mano, vat, pavyzdžiui, visi seminarai, kuriuos aš organizuoju, jie irgi vyksta, vat, periferijoje iš Žvėryno Šalia, rajono. šalia. Viskas yra šalia, bet aš, vat, kaip prie veiklos kriterijų dar buvau išsigrinusi, pasirašiusi, aš retkarčiais, nu, ta prasme, nu, ne retkarčiais, bet kaip dažnai aš buvau įsivardinusi, važiuoju į komandiruotės į užsienį arba po Lietuvą. Nedrąsiai, Važiuoju. nedrąsiai. Važiuoju. O po to dar atsimenu, pridėjau, kad keliauju po pasaulį suinteresuotų žmonių sąskaita. Tai atspėkit, kaip aš tas komandiruotės ir važiuoju. Aišku, moka žmonės, mes organizuojam stovyklas, renginius, seminarus. Ir kas kviečia tas, ir, nu, ta prasme, kas organizuoja tas, ir tas, žodžiu, kaip sakytas. Jo, aš pastebėjau, šis dalykas puikiai veikia, tik tai Taip. ten va, prasideda tikrumas, kaip sakei, tikėjimas, Taip. aiškumas, konkretumas. Dabar pakalbėkime apie stebuklus. Mhm. Vienas tai, Taip. va, kad priartink pas svajonę savo, norų Taip. pildus, attract your dreams, gauk iš tikrųjų tai, ko iš tiesų nori, ir taip toliau. Kalbėkime apie tos stebuklus, kurie atrodo, va, beveik net nieko nereikėjo daryti, tik reikėjo teisingai susidėlioti savo jausmus, teisingai susidėlioti savo, nu, nejausiant tų baimių, tiesiog va, būti tame, kaip sakau, nežinau, Būti savimi. jo, būti savimi tame baime, nu, vadinkim, toje Taip. energijoje tokioj, nu, nežinau, tokiam žinojame visam. Ir, va, kaip ten sako, lydekai paliepus, Taip man man panorėjus. panorėjus, viskas įvyks. Na, nu, aišku, reikia paimti kažką pasakyti ir taip Taip. toliau, taip nepasakyti. Ir kas iš tų dalykų, kaip ar tau teko tokių stebuklų pajausti? Kad man sunku net papasakoti, Sauliau, nes Čia nu, reikėtų versti turbūt, ar ne? kiekvieną dieną, man aš nežinau, ar tai yra įmanoma papasakoti, ne, bet nes kiekvieną dieną tie stebuklai vyksta. Nu, didžiausias stebuklai, tai aišku, man pats didžiausias yra stebuklas, tai turbūt va, tas, va, nu, pačiai, nu, būtent veiklos atradimas, Taip. ne, mylimo žmogaus va, sutikimas, apskritai, nu, daug, daug tų stebuklų, iš tikrųjų, jie vyksta kiekvieną dieną. Todėl, kad yra, nu, atitinkamos intencijos paleidžiamos mintys, ne, nu, aš stengiuosi kiekvieną dieną pradėti ir tiesiog, nu, aš net mėgstu taip sakyti, nu, visata nustebink mane šiandien. Nu, va, tu taip atsikeliu tokia nuotaika, atsikeliu kažkokia taip paniurus. Vis sakau, nustebink mane. Kai tik pasakai, va, taip nustebink mane, bet aš, aišku, turiu omeny, kad ta gerąją prasme nustebintų, nes būna nustebina ir kaip pamirštu pasakyti, kad, va, nustebink, va, ta, va, iš gerosios pusės, ne, tai, va, būna kartais nustebina ir, bet, va, tikrai ir visata stebina, pastoviai, va, reikia pastebėti visatos dovanas, jas tiesiog reikia pastebėti, tas stebuklas, jis kiekvieną dieną vyksta su mumis. Mes kiekvieną dieną sutinkam kažkokius labai įdomius žmonės, mes gaunam naujas patirtis, mes kiekvieną dieną mūsų likimas, visata, Dievas mus nukreipia ten, kur mums iš tikrųjų yra geriausia, galbūt naudingiausia, bet, va, ir yra stebuklas pradėti pastebėti stebuklus savo gyvenime. Vat mano vat tas atradimas, kad džiaugtis vat tom akimirkom, vat kiekvieną akimirką, vat stebuklas, kad vat mes vat, ne, vat sėdim taip pat gražiai bendraujam ir taip toliau, žodžiu, visą laiką stebuklas, vat tai, kad knygą pavyko išleisti, nu jų daug, kad sveikatą pavyko pagerinti, kad ten kažkokius santykius atstatyti su vaikais, kad geri santykiai, kad galų Sveika, gale sveikata šiai buvo dienai, reikalo, nu ne? buvo labai vat jo, man iš tikrųjų buvo problemų labai su sveikata. Rimtų problemų ir vat, man yra didelis džiaugsmas ir stebuklas, kad aš šiandien, nu, kaip pasakyti, nu, nepakasta kažkur tai jau, Ne, nesudeginta. kad dabar Saulius ne prie mano paminklo sėdi su gėlyte, bet mes galim sėdėti bendrauti ir aš galiu pasakoti tolinti, dalintis toliau savo patirtimi ir taip toliau. Tikrai stebuklų jų begalės ir nežinau, ar įmanoma, va čia taip Ką išvardinti. palinkėtum visiems žmonėm, kurie šiandien žiūrėjo mūsų tokį trumpą interviu apie tai, kad iš tiesų rojus gali būti gyvenime, kad iš tikrųjų gali Svajonės paversti svajonę, savo pildosi. tikrovę,
Ką palinkėtum visiems, kurie žiūrėjo ir gal susitiks, nežinau, ar tavo webinare, ar tavo mokymuose, gal asmeniškai susitiks, iki to laiko, kol tu ten realiai pasimatysis, o ką tu palinkėtum visiems? Aš tai palinkėčiau visų pirma išlikti savimi, ne tikriausiai, bet man tas yra labai svarbu būti savimi, nesvarbu, ką kiti apie tave galvoja, kokius tau ten deda kriterijus, etiketės klijuoja ir kokius, ir vat išlikti savimi ir to savimi, kuris vis tik tai daugiau į gyvenimą žiūri pro tokias, kaip pasakyti, pro tokią prizmę, kaip nu, žmogus, kuris masto daugiau apie tai, ko nori, vietoj to, ko nenori. Nes vat mūsų visas mąstymas yra labai stipriai nukreiptas, kiekvieną dieną mes labai daug galvojame apie tai, ko mes nenorime. Ir vat mūsų ta vat būti savimi, ta vat tapatybė, jinai tokia pasidaro, žodžiu, pastovus, pokrypis į negatyvą, į tai, ko man nebereikia, ko aš nenoriu. Ir aš galvoju apie tai. Bet aš palinkėčiau sustabdyti save vatame vatame, kai pagaunate save, kad galvojate vėl apie tai, ko nenorite. Ir paklausti savęs, o ko aš noriu vietoj to? Ko aš norėčiau vietoj to? Ir patikėti, kad tai yra įmanoma. Ir kad jeigu tai gali, va, ne kažkokia tai blondinė gali, ne, Saulius gali ir tenai panašiai, tai galite ir jūs, mėlėjai. Jums tiesiog reikia tikėti savo svajonėmis, eiti iki galo, tikėti, pasitikėti visata. Ir dar linkiu suvokti vieną labai svarbią tokią, va, nu, kaip čia tokią frazę, intenciją, tokią, pagyventi su tokiu, va, supratimu, kad pagal mano tikėjimą man ir duodama. Va čia yra turbūt mano didžiausias atradimas per gyvenimą, va šita vat mintis būtent. Kai aš tą suvokiu, tada aš esu labai atsakinga už savo mintis, už savo žodžius, už savo veiksmus, nes pagal mano tikėjimą man ir duodama. Ačiū tau labai. Dėkuoju tau už šitą laiką. Tai, mėlėjai, jeigu norite su Gintare dar daugiau pabendrauti, tai yra nuoroda jos webinaro, tiesiog galite drąsiai prisijungti. Ir ten dar geriau pakalbėsite apie įstikrimus, kodėl mes iš tiesų neleidžiame savo tos svajonės pavirsti realybę. Aš tikrai, kai vieną suprantu, kad gyvenimas be galo greitai eina, kiek su kuo pakalbu, tai sako, o, pys 10 metų, pys 5 praėjo, čia tik tai buvo pirmadienis, jau sekmadienis, ir kartais kažkam geriau eina, kažkam blogiau. Ir ta laimė pilnatvė, tas jausmas, kad aš gyvenu iš tikrųjų ir gyvenu pilnai, ir ypatingai tol, kol dar netėjo ta krabo lenta, tai yra labai svarbus dalykas. Tai aš labai labai nuoširdžiai jūsų prašau tiesiog skirkite laiko savo, gryninkite save, jauskite, rasite savo vertybių sistemą, sudėliokite, kas jūs esate, paleiskite tos negatyvius įsitikinimus ir keliaukite toliau. Jeigu pajutote, kad tai yra Gintare, tai kas jums rezonuoja, drąsiai registruokite toliau tolesniam susipažinimui. Ir aš pagalvoju dabar būdamas, galvoju, blin, norėčiau vieną doną padonot. Ir aš turiu vieną remėją, nemokai man pinigų iš tikrųjų, bet tiesiog duoda donas pakankamai brangus papildai. Kadangi Gintarė daug kalbėjo apie sveikatą, tai aš padovanosiu, yra tokia žalioja dėžutė .lt, aš padovanosiu papildus, kurie leidžia išvalyti organizmą nuo visokių tiesiog užsiteršusių dalykėlių. Tai kas norite, parašykit noriu, tiesiog to nustabaus dalykos tikrai yra brangus. Ir aš tikrai panosiu labai natūralų, gerą tiesiog žolelių, paprašysiu gal, kad jie atsiųstų jum. Kas norite, tiesiog aš labai noriu, kad tos tūkstantis istorijų būtų tūkstantis patirčių. Tūkstantis mano patirčių, tūkstantis pasidalinimų žmonių ir tūkstantis tavo patirimų. Tai tu patirimą gauni vien tai, kad jau žiūri šitą video, tai vien patirimą gauni tai, kad tu gali po to susitikti su to žmogumą asmeniškai arba online. Ir taip pat tos dovanos, kurias aš galiu gauti iš žmonių, kurie mus savotiškai remia, tai jos gali atsirasti tavo gyvenime. Tu gal niekada gyvenime nebūtum patikėjęs ar patikėjusi, kad, pavyzdžiui, pabandysi tokį prabangų dalyką, kuris valo organizmą, ne? Tai why not? Stiksi, smagu. Tai jėga, ačiū, kad esat, ačiū, kad komentuojat, dalinkite šito video, būsim labai labai dėkingi, nusiųskite tam, kam naudinga. Aš tikiu, kad šita tema yra antiek neišsiema, kad Gintarė kalbėtų dar 3 savaitės. Jo, tikrai 3 savaitės. Tai mes jums linkime pačios geriausios dienos ir aš linkiu jums tikrai to nastabaus laiko su savimi, su savo idėjomis. Taigi, 1000 istorijų keliauja toliau ir 111 pokalbis buvo ką tik čia. See ya!